Lucas, né? Você achou no Stan Rockley? Keep looking up. Yeah, this for the players out there. Check out this dope shit, man. Gerai, gerai. Labas rytas, dabar esame mes Nissan GTR 1500 arklių, taip? Nu, 1600, jeigu tiksliai pasakyt. Ok, tai va, tai įdomus labai šeštainio rytas Amerikoje. Tai su Vaidu šiandien vėl važiuojam dabar sportuot. Tik pirma dar užsuksim iki molo apsipirkt truputėlį sneakerių kokių nors batų. Bet kas smagiausia, kad aš jau paprašiau, kad jis mane praveštų su savo šita mažytė GTR-u. Dar kol kas nespausim, aišku, vėliau įrašysim emocijas, kai jisai spūstels, tai minėjai, kad šiandien vis tiek 1500 arklių nenaudosi. Ne, nes kadangi turiu maišyti visai kitą benziną, maišosi su Import ir su E85, tai, vienu žodžiu, nelabai gerai tas mašinai, laikyti mašinoj tą benziną. Nu, kad būtų bakiai ilgai, tai mes tik tai šiandien pasivažinėsim ant etanolio 85 ir mašina darys kažkur 1200 arklių. Ok, tai trumpai, taip, žodžiu, pajusi. Vaidas draguoja lenktynėse, Teksase vyksta, prieš visokiausius vis tiek ir su Lamborghiniais atvaro, kur užturbinti, užmaksinti, bildinti, taip? Taip, yra ir Lamborghini, ir 1800 arklių, ir 1600 arklių, ir taip toliau. Dažniausiai mūsų klasė būna GTR-u, kadangi GTR-am nelabai kas prilygsta quarter mile, tai todėl turi daryti kitą klasę. Ir tas eventas, kur aš važiuoju, yra grinai mašinom, kurios yra street legal. Tai reiškia atitinkamos padangos, reiškia turi būti visi stikliniai stiklai, okay. Padangų išmera turi būti vienoda, turbinos klasiai turi būti vienodos. Ir sverti atitinkamai poundų, kad atitiktai klasė. Ok, tai vis tiek, tai grubiai dabar iš to mašiną esi ką idėjas? Realiai jinai yra fully built car. Realiai GTR-as eina 3.8 litro. Jisai yra perdarytas į 4.1 litro straukerių. Straukerių vadinasi, 4.1 strauker. Omega fully built motoras by Fast Forward Floridoje. Mano draugas Farukas, jeigu labai įdomu, ką mašinas, būtinai pafollowinkit jį, Go Oro Performance Instagram'e, pamatysite tikrai crazy mašinų, tokių, kur ir 3000 reklių ir taip toliau, jisai jas daro. Apie savo mašiną, praeitais metais aš nedalyvavau, tiksliau šiais metais, bet praeitais metais dalyvavau, ir visada mano svajonė buvo padaryti su savo mašiną quarter mile. Quarter mile yra 400 metrų, ne? Man atrodo, aš žinok, tik tikrai nežinosiu. Nu, kas duomis žinos, tai mano mašina padarė 7.9, 180 mylių. 7.9 sekundės, 180 mylių. Iš vietos iki quarter mile. O tai kiek greitis buvo pasiektas? 180 mylių. Tai čia kilais? Kilais. Vos ne dvigubai eina kilais. 180 yra 290 km, jeigu neklystu. Ok, wow. Per 7.9 sekundės. Tai tu vis... Palauk, dar nespauskite, ponas. Ne, aš negaliu spaus dar mašinas šiuo. Gerai, tai vis tiek tu dalyvauji, čia vis tiek kaip hobis, bet čia varžybos tokios kaip profesionalės, suskaitys vis tiek dragas. Taip, tenais suvažiuoja tokie žmonės, kur lenktyniavo visą savo gyvenimą. Realiai turi ne po vieną mašiną, turi po 5-6 mašinas, šapų savininkai, labai didelių ir žinomų pasaulį šapų, kaip Underground Racing, Calvo Motorsports, Go Oro Performance, AIM Performance, kur daro Porsche'us ir taip toliau, labai žinomi pasaulio Europoje. O geriau, tarkim, bet kas gali ten atvažiuoti sudalyvauti? Realiai bet kas, kuris turi vardą šapo, bet yra didelė eilė. Tai vis dėlto savininkas
nu, viso to evento savininkas daugmaž pažįsta visus žmonės, kurie dalyvauja, ar bent jau šapai kažkokie atsiveža savo customerius, nu, savo klientus, kurie nori taip pat lenktyniauti ir kurie taip pat turi greitas mašinas. Nu, tai va. Geriau už pirmą vietą, ką gauni? Tai didelė suma pinigų. Nu kaip, kam didelė, kam ne. Realiai visi daro dėl hobio, bet pirmą vietą priklauso nuo klasės. Tai yra tarp 10 ir 200 tūkstančių dolerių už pirmą vietą. Kiekvienoj klasėj. Tų klasių yra 7 ar 8. Jo. Yeah. Okay. Plus roll racing. Roll racing tai yra kaip, jeigu kas domisi, tai yra ne iš vietos lenktynės, bet nuo greičio pradeda. Pavyzdžiui, nuo 60 mylių tai yra nuo 90 km iki kažkur 290-280 km. Bet realiai vis tiek, kai mašinos ten suvažiuoja vos ne po 200-300 tūkstančių vertės. Taip, taip. Beveik visos mašinos, kurios suvažiuoja, 200-300 tūkstančių dolerių. Gerai, šitas GTR-as kokia vertė maždaug dabar su tavo pilnu biltus? Šiuo metu kaina eina tarp 160 ir 170 tūkstančių JAV dolerių. Ok, gerai, dabar mes varim dar kūrą įpilt, apšildysi mašiną ir paskui nufilmuosim kadrų, kai paspaudžia gazą truputėlį. Nu ką, paspausim iš kelią, gerai, tuo aš įsipatoginu, padedam kamerą. Taip, jaučiasi 1500 reklių. Bet iš tikrųjų 1200. Dar pridėk 300, 400. Sustojom pavalgyti. Tai net neįmanoma apsakyti iš tikrųjų. Per kamerą tikriausiai net netrodo iš tikrųjų koks tai greitis, bet 1000 kiek ten, 4200 reklių, tai neįtikėtina iš tikrųjų. Tas G-Force pajautimas. Kaip su naikintuvą realiai, varai? Nu jo, lėktuvė to pirmo pakilimo, tai ten skaitykit, ką jūs pajaučia, tai yra tik tai pusė jėgos, kiek ten jie išvysto. Torka turbūt 300-400 torko, pats lėktuvas, paprastas keleivinis. O. Tai čia torko buvo apie 1000? Ne, aš pajaučiau, sakau, net neįmanoma net kaklo atlenkt. Jo, o pilnas... Pilna jėga mašinos yra 1600 arklių, tai yra MAP 9, kurią naudojau kill mode. Kill, yeah. Kill mode. Gerai, dabar pavalgom prie workout mealus. Tai su Insane Fits va, lyčių skonio proteinų ryžių košė sumašyta. Viskas purple šiandien. O pas mane šokolado skonio. Purple košė, purple maikė, purple batai. Insane yeah. Ready. Visio. Būrėsim šią nugurą daryti. Nu va. Kaip įdomiai, visi sneakeriai įpakuoti tokį. Jo, įpakuoti, kad žmonės nenučiupinėtų. Tokie kaip aš. O tai kaina čia nerašo? Ką ieškom batų? Problema, kad mano dydžio nebuvo. Geras. Gerulis, nu? 85 baksį. Reikės pasimatuoti. Dabar New Balance populiaru Lietuvoj. Jo. Jada. Kokį išmenas? Ant piršto? Ai, čia vaik. O išmenas, nežinau, net.
Žiauriai gerai. Nu. Reikia įsijausti pilnai American vibe. Jau vieną nupirkau. Nu ką. Einam. Anime parduotuvė. Va, nuo Naruto iki BBZ. Lūkė yra daug kepurė tam. Ką? Ne? Tau galim paimti. Ne, šiaip čia nes tokių smulkmenų. Arba žiūrėk, stičias. Nu va, matai, vieną salę lūkai. Vieną aikštį yra. Žiauriai smagu. Bobby Bryant ir kita Ivers. Ne, kita Jordan. Va, žiūrėkit, be Mike'o sporto žmonės. Nu. Žiūrėk, insane kepurė dar. O. O. Pajudėsim iš kelio. Pagaliau. Nu, smagu šią nugarytę va padarysim. Nusimėsim daiktus. Įdomu, nice. Oras geras. Nu. Pats tas kiemė, workout. Visai šaunus treniruokliai. Kaip laukia, palyginus tai nice. Gerai, pirmą pradėmą pradėsim įsirėmus krūtinę. Irgi labiau akcentuosime trapeciją. Nugaros viršų. Vėliau perėsim prie sparnų. Labai, nu kas čia vyksta? Jau? Squirt? Tai būna, kai ateini po 5 dienų lietaus į džimą ir workoutas. Tai va būna. Kaip pat remi kojas. Tai reikia... Čia šiaip dar hammer strength'as geri. Gerai. Bet šiaip šitas tik. Atėjom vis dėlto į vidų, nes per daug šlapė. Matyt, lyjo naktį. Atėjom į vidų, nu. Smagu, kad pleitai metaliniai. Nes kaip būna old school gymuose. Antra diena Amerikoje, net keista pagalvot, kad čia esu. Ir senai tas jausmas buvo, nes kai į Kanadą išvažiavau prieš gerus kiek čia, 4 metus. Vėl dabar toks jausmas, kai daug visko, skirtingos gatvės, žmonės, nieks jas nežino. Tai taip, įdomi iš tikrųjų jausmas. Ir šiaip jaučiu čia nais. Nu ką, antrą dieną Amerikoje, sportuojam, toliau režimo laikomės. Smagu, nemeluosi, tikrai labai smagus tas jausmas, kai visi vis tiek sveikinasi, prieina, paklausė. Šiaip, kada varžybos dalinasi, teko sutikti kelis profus. Tikrai smagu iš tikrųjų tas visai fitnessui, visai kitas požiūrėšinai. O taip tai jo, toliau viską laikomės, jau nekantrauju iš tikrųjų už gerų 2 mėnesių pradėsiu dietą. Tai šiuo metu irgi nuo visų papildų visko ilsiuosi. Iš poros mėnesių jau prajungsiu visos papildus, preparatus, viską. Ir įdinėsiu į dietą, tai ruošęs važyvom kažkur 20-25 savaitės. Daug ilgesnį darysiu pasiruošimą.
Nu, reikėjo pagaliau tą kortą laimėti. Tai šiuo metu valgau 600 per dieną, kardio 20 minučių ryte, pasivaikščiojimai, tai čia nes Amerikoje tik dar režimas dar geresnis, nes sakau, visai kitoks vaibas, oras geras, šilta, irgi kaip aplinkui matai, profus visai kitaip. Tai dabar da trauk daugiau, maksimaliai kiek buvo, prieš tai darai. Va, žiūrėkit, matot, kaip jisai traukia, čia yra per daug. Nes vos ne kiaurai kūną praeina, tada aktyvuojasi jau bicepsis, dabar tikslas, kad būtų sparnai. Ir alkūnė arčiau kūno, va taip. Traukit, kada jaučiat, kada sparnas jau. Čia jau stop, va viskas, tik tiek ir reikia. Nes esmė, kad sparnas, va suspaudžia viskas. Čia labai geras sprendimas sparnam ir tikrai beveik visi sporto salės turit panašų treniruoklį, kur su krūtiniai įsiremėt, tada susigužėt biškiai į tą ranką, kurią traukėt, ir kai grįžinėjai, spausk alkūnį į apačią. Bežiak trauki ir alkūnę įrėmė į apačią grįžinėjai. Tobus sprendimas sparnam, kai aš tik pradėjau daryti, labiau fokusuot, ne kuo daugiau pakelt, patraukt, mažesnį svorį, traukt, suspaust, užlaikyt, atleist, iš karto per metus nugarą papogresavo. Atvykom į NBA varžybas, dabar esame prie arenos, darysime kažkaip patekti į vidų. Tai jau. Tai šiandien žaidžia Filadelfija prieš Bostoną, Game 3 dabar. Game 4. Game 4. Ja. Tai žodžiu, Bostonas laimė 2-1 prieš Filadelfiją. Bus žiauriai geras grajus. Nu ką, pirmą kartą NBA varžybas, įdomu bus pamatyti. Bus kosmosas. Čia einam, jo? Ja? Ja, tiesiai, tiesiai. Žiūrėk, koks trakas. Ja? Lukui patinka, ratai. Thank you. Čia mumait. Man pasitiš mai aukštas? Sumušinis buvo, žinokit, pats blogiausias sumušinis, kokias su gyvenime valgės. Tai dabar antras bandymas pizza. Gerai. Jo, dėja, Amerikoje per visus žaidimus, ar ten krepšinis, ar futbolas, ar kas, visur fast foodas dėja,
ir jisai nelabai kokybiškas, tai Lukas to įsitikino. Patyriau savo kailį. Nu ja. O dabar kažkur mums ten gamina pizza. Nu, bandysim. Gal geriau. Irgi pragėriau balsą. Nu va, ką tik grįžom po varžybų ir eisim į pirtelę su vyrais. Lukai, netyčia tau padės. Ką? Ai, viskas tvarkoj, viskas gerai. O tau, gal turi kokią muzoną? Žiūrint, kokią muzoną reikia. Kokią muzoną vyrai čia klauso Amerikoje. Palės kokią lengvą muzikėlę. Kas patinka? Nu, davai. Gerai. Tai pasižiūrėsim, pritelę naisim. Čia toks gražus kiemelis. Nu, gerai. Pritelė ir po to vandens. Šoksim į ledą? Jo. Yeah. Nu. Bus šaltas vanduo iš šulinio ir bus ledo. Žiūrėjau, vaidai čia. O, ačiū. Du paėmą. Ačiū. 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 Ačiū.